Maloningas vis tiek ačiū tau už Jėzų Kristų, už viską, kas mes esame jame. Dėkojame tau už tavo žodį, kad galime jį susirinkę studijuoti, pažinti, kas mes esame tavo sūnuje, kokį gyvenimą turime gyventi. Tegul mūsų širdis būna atnaujintos, padrasintos ir mūsų protai per tavo sūnų. Dėkojame tau jo vardu. Amen. Taip, laiškas Filipiečiams, 4. skyrius. Laiškas Filipiečiams, 4. skyrius. 49 pamoka. Taip, 4. skyrius. Nuo 8 eilutės. Galiausiai, broliai, kas yra tikra, kas dora, kas teisinga, kas tyra, kas meilu, kas gero atsiliepimo, jei yra dorybė ir jei yra gyrius, galvokite apie tai. Paulius mus moko mąstyti, keisti savo mąstymą, kaip jis rašo laiške romiečiams, 12 skyriuje, kad neprisitaikykite prie šio pasaulio, bet pasikeiskite, atnaujindami savo protą. Ir čia šitoje eilutėje būtent apie tai Paulius ir kalba. Žiūrim toliau 9 eilutę. Ką išmokote ir gavote, ir girdėjote, ir matėte manyje, darykite tai, ir ramybės Dievas bus su jumis. Matom, 9 eilutėje Paulius pateikė save kaip pavyzdį. Pavyzdį, kuriuo reikia sekti. Šitą eilutę perskaičius susidaro įspūdis, kad jis yra tas žmogus, tas autoritetas, į kurį reikia žiūrėti. Kurį reikia žiūrėti, ką jisai daro, ką jisai, kaip jisai kalba, ką jis masto. Ir mes turime taip pat mąstyti, kalbėti ir daryti tuos dalykus. Ir mes žinom, kad Dievas paskyrė Paulių būti mūsų apaštalu, ar ne, mūsų mokytoju, mūsų pavyzdžiu. Bet žinom, kad 99% tikinčiųjų to nepriima. Neatskiria Pauliaus kaip atskiro apaštalu, ar ne. Ir šiandien dienos tema būtų tokia, toks klausimas. Kas būtų, ką prarastume atsisakę Pauliaus autorystės? Ne Pauliaus raštų, bet jeigu, kaip ir didžioji dauguma krikščionių, jei atsisakytume Pauliaus autorystės, kad jeigu mes jo neatskirtumėm nuo 12 Izraelio paštalų, kad jeigu mes jį priskirtumėm prie visų kitų, ar ne, kad jisai moko lygiai tą patį, ką mokė 4 evangelijose Jėzus, kad 12 Izraelio paštalų mokė, jeigu mes jį padarytumėm tokį, ką mes prarastumėm? Ar mes daug ką prarastumėm? Ir čia turiu pasirašęs keletą punktų. Pirmiausias dalykas, ką mes prarastume, tai mes prarastume Dievo pasiūstą žmogų. Mes prarastumėm Dievo kalbėtoją. Ir praradę Dievo kalbėtoją, aišku, prarastume ir Dievo žodį. Dievo žodį mums. Atsiverskim, Paulius laiške romiečiams 11 skyriuje sako: aš kalbu jums, pagonis, aš esu pagonių apaštalas, aš aukštinu savo tarnybą. Dievas paskyrė Paulių būti pagonių apaštalu. Taigi, atsisakė Pauliaus apaštalystės, jeigu mes Paulių priskirtumėm prie visų kitų apaštalų, kad jisai mokė tą patį kaip ir kiti apaštalai, jis yra iš tos pačios komandos, ar ne, kalba tą patį. Jeigu mes tai padarytumėm, mes prarastumėm Dievo kalbėtoje pagonims. Nes Paulius sako, aš esu pagonio apaštalas. Atsiverskim laišką Efeziečiams 3 skyrių.
Laiškas Efeziečiams trečias skyrius. Dėl šios priežasties aš, Paulius Jėzaus Kristaus kalinys, dėl jūsų pagonių, jei girdėjote apie Dievo malonės išdalymą, kuris duotas man dėl jūsų. Dievas mums perdavė Dievo malonės išdalymą. Jis mums perdavė. Jis mums davė jį. Jis mums jo nedavė asmeniškai, bet jis perdavė jį vienam žmogui, savo pasiuntiniui, savo kalbėtojui, Pauliui. Dievas pagonims nori perduoti žinę, nori perduoti tą evangeliją, apie kurioje jisai kalba apie savo malonę. Dievo malonės išdalyjimą. Tai jeigu mes priskirtume Pauliui prie visų kitų apaštalų, prie visų kitų kalbėtojų, Dievo kalbėtojų, mes prarastumėm Dievo malonės išdalyjimą. Tai, ką Dievas kalba mums, mes prarastume Dievo žodį pagonims. Nes tai Dievo žodis pagonims. Niekas kitas pagonims nekalbėjo. Pagonio apaštalas Paulius. Žmonės savo įsikalė į galvą tokią kvailą mintį. Tokią nuomonę paplitusią visoje krikščionybėje, kaip epidemija. Kad Dievas kalba žmonėms atskirai, ar ne, vienam kalba kažką tai kitam, ar tai maldoje, ar šiaip, kai žmogus galvoja, Dievas prabyla jo galvoje ir jam pasako kažką tai. Ar tai kažkokius reginius, per kažkokius tai per sapnus, ar per kažkokius tai ženklus. Tokių dalykų nėra. Dievas niekuomet taip nedaro. Dievas pasirinko visiškai kitokį kelią. Kaip praeityje Izraelio tauta žinojo apie Dievą, žinojo, koks Dievo žodis yra skirtas Izraelio tautai. Ar Dievas tuo metu kiekvienam asmeniškai ten žydui kalbėjo, nusileido iš dangaus, atėjo į palapinę, ne, į šeimo žydinį, atsisėdo ir kalbėjo kiekvienam. Dievas to nedarė. Atsiverskim Luko Evangeliją 17 skyrių. Žmonės nusižiūri, ką Dievas darė per Mozę, per apaštalus, per pranašus, kai jis jiems kalbėjo ir įsivaizduoja, kad Dievas daro tai šiandieną, bet nemato vieno pagrindinio dalyko, kodėl Dievas jiems kalbėjo tiems žmonėms. Kad jie užrašytų Dievo žodį ant popieriaus. Ir taip mes turime Bibliją. Dievas kalbėjo Mozei, Dievas kalbėjo pranašams, Dievas kalbėjo Petrui, Dievas kalbėjo Pauliui, Dievas kalbėjo Jonui, Dievas kalbėjo Jobui, Dievas kalbėjo Jeremijui, ar ne, Dovidui ir visiems kitiems. Ir jie viską užrašė. Dievas kalbėjo tam, kad jie užrašytų. Tai jeigu šiandieną Dievas kalbėtų kiekvienam asmeniškai, tai reikštų, kad kiekvienas turi dabar paimti ir užrašyti Bibliją, pridėti vis tos, ką Dievas pasakė jiems. Dievas tokių nesąmonių nedarė. Čia krikščionis prisigalvoja tokių nesąmonių, tokių kvailyšių, durnyšių. Rašte tokių dalykų nėra iš viso. Atsiverskim Luko Evangeliją 17 skyrių. Nei Senajame testamente, nei Naujajame testamente tokių nesąmonių nebuvo. Kai Dievas kalbėdavo, jis liepdavo ir užrašyti, ką jis pasakė. Luko Evangelija 17 skyrius. Šešioliktas skyrius. Čia istorija apie tai, kaip Lozorius ir turtuolis mirė ir nukeliavo į pragarą. Turtuolis į kančios vietą, o šitas Lozorius pas Abraomo prieglobstį. Ir čia Abraomas kalbėjo su šituo turtuoliu, turtuolis su Abraomu. Taip, 16 skyrius 29 eilutė. Abraomas jam sako,
Jie turi Mozę ir pranašus, tegul jų klauso. Kaip Dievas tuo metu kalbėjo su Izraelio tauta? Čia jau tais laikais, kai Jėzus buvo žemėje. Kaip kalbėjo? Per Mozę ir pranašus. Dievas nepasirodydavo kiekvienam asmeniškai ir ten nekalbėdavo, ar ne, prie stalo kažkur tai, ar jam keliaujant. Dievas kalbėjo per Mozę ir pranašus Izraelio tautai. O Mozė ir pranašai viską užrašė. Ir raštą. Mes turime Bibliją. Raštą turime. Ką Dievas kalbėjo Izraelio tautai. Ir tuo metu Izraelio tauta, kai buvo Dievo tauta, kai Dievas buvo Izraelio tautos Dievas, jis jiems kalbėjo ne balsu, ne iš dangaus, ne kiekvienam jausis, ar ne per kažkokius ženklus, ar dar kažką. Jis kalbėjo per Mozę ir pranašus. Jis siuntė jiems žmonės, kalbėtojus. Lygiai tą patį Dievas padarė ir su mumis, siūsdamas mums pagonio apaštalą Paulių. Kaip Dievas šiandieną kalba su pagonėmis? Per pagonių apaštalą Paulių. Per pagonių, per Dievo pasiuntinį pagonėms. Ir Paulius rašo, aš kalbu jums pagonis, aš gavau jums Dievo malonės išdalyjimą. Ir užrašiau jį. Ir kai jūs skaitote, jūs galite suprasti tą pažinimą mano tos Kristaus paslapties, Paulius rašo laiške Efeziečiams. Paulius gavo žodžius iš Dievo, juos užrašė ir mes juos skaitom ir mes žinom, ką Dievas nori pasakyti pagonėms, mums, Kristaus kūno bažnyčiai. Tai reikia iš viso išmesti iš galvos tokią nesąmonę, kad Dievas kiekvienam kalba kažką tai asmeniškai. Tokių dalykų nėra. Tai yra išgalvoti, nesąmoningi dalykai. Tai atkaliavo iš pagonybės. Ne iš Dievo žodžio. Biblija nekalba taip. Taigi Dievas siuntė Dievo žodį mums per pagonio apaštalą Paulių. Ir jeigu mes atsisakome Pauliaus autorystės, mes prarandam Dievo žodį, kurį Dievas kalbėjo mums. Tai paprasta. Tai labai paprastas loginis, kaip sakyti, loginė išvada. Nes taip ir yra. Nes matom, 99% krikščionių nepriima Pauliaus kaip atskiro apaštalo, pagonio apaštalo pasiūsto išskirtinai pagonėms, išskirtinai formuoti Kristaus kūno bažnyčias. Jie turi daug kalbėtojų savoje ir Petro, ir Jokūbo laiškus, ir Jono, ir keturias evangelijas. Jie viską savo pasiima. Kai tuo tarpu Dievas nekalbėjo mums per keturias evangelijas ir per 12 Izraelio apaštalų. Mums Dievas kalbėjo išskirtinai per pagonių apaštalą Paulių. Tai akivaizdu rašte. Iš rašto tai matosi. Nesuklysi. Taigi, pirmas dalykas, ką mes prarastumėm atsisakę Pauliaus autorystės, kaip atskiro paštalo, mes prarastume Dievo kalbėtoje mums, pasiūsta mums. O praradę Dievo kalbėtoje pasiūsta mums, mes prarastume Dievo žodį mums. Nežinotumėm, ką Dievas mums kalba. Kitas dalykas, jeigu mes atsisakytumėm Pauliaus autorystės kaip atskiro apaštalo, jeigu manytumėm, kad jisai kalba tą patį, ką ir 12 Izraelio apaštalų, kad jis yra vienas iš jų, jis tą patį kalba. Jis pratėsi tai, kas parašyta keturiose evangelijose, jis kartu su Pauliu, su Petru ir kitais apaštalais kalba tą patį. Jeigu mes tai padarytume, mes neteisingai suprastumėm raštą. Mes negalėtumėm paaiškinti raštą teisingai. Mes jį paaiškintumėm, mes jį interpretuotumėm, kaip ir daugelį bažnyčių tai daroma, bet mes neteisingai jį aiškintumėm. Neteisingai jį suprastumėm. Nes vienintelis Paulius, atsiradus Pauliui, atsiradus naujam kalbėtojui pagonėms, atsirado naujas Biblijos studijavimo metodas.
Atsiverskim antrą laišką Timotiejui, antrą skyrių. Antras laiškas Timotiejui, antras skyrius. Antras laiškas Timotiejui, antras skyrius. Antras skyrius. 15 eilutė. Uoliai stenkis pasirodyti Dievui išmėgintų, neturintišių ko gėdytis darbininkų, teisingai padalyjančių tiesos žodį. Atsiradus Pauliui, atsirado būtinybė teisingai padalinti tiesos žodį. Iki tol niekas nemokė teisingai padalinti tiesos žodžio. Nei Mozė, nei Jėzus 4 evangelijose, nei 12 Izraelio paštalų teisingai padalinti tiesos žodžio nemokė, nes būtinybės nebuvo. Atsiradus Pauliui, atsirado būtinybė teisingai padalinti tiesos žodį. Kodėl? Todėl, kad atsiradus Pauliui, atsirado nauja žinia, žinia pagonims. Ir ta žinia pagonims, kurią Dievas perdavė Pauliui, kad jis perdotų mums pagonim, tas Dievo malonės išdalinimas. Paulius rašo, tai yra paslaptis. Tai buvo paslaptis, Dievas apie tai tylėjo, Dievas apie tai nekalbėjo per pranašus. Senajame testamente apie tai nerašoma, 4 evangelijose Jėzus nekalbėjo. Tai buvo paslaptis, kol nepasirodė Paulius, kol Paulius nebuvo išgelbėtas. Jeigu tai paslaptis, jeigu apie tai niekas nekalbėjo, vadinasi, tai žinia visiškai nauja, nes niekas apie ją nekalbėjo anksčiau. Paulius rašo, aš skelbiu jums Kristų pagal pažinimą, apreiškimą paslapties, kuri buvo nutylėta nuo pasaulio pradžios. Tai visiškai nauja žinia. Tai kadangi Paulius atsirado su nauja žinia, apie kurios anksčiau niekad nebuvo, vadinasi, reikia atskirti ją. Vadinasi, negalima jos paimti ir suvienodinti su tuo, ką Dievas kalbėjo Izraelio tautai per pranašus ir per Mozę. Negalima, nes pranašai ir Mozė nekalbėjo tų dalykų, ką Paulius kalbėjo, ką Paulius užrašė, ką Kristus jam davė užrašyti. Reikia tuos dalykus atskirti, padalinti. Tas teisingai padalinti Dievo žodį yra graikiškas žodis tiesiai pjauti Dievo žodį. Reiškia, paimi Dievo žodį ir pjauni jį su peiliu. Perpjauni, o kai tu perpjauni Dievo žodį, jis atsiskiria. Pasidalina, teisingai pasidalina. Ne bet kaip pasidalino, teisingai taip kaip reikia. Atsiverskim laišką Galatams antrą skyrių. Laiškas Galatams antras skyrius. Laiškas Galatams antras skyrius. Antras skyrius. Nuo 6 eilutės. Čia Paulius kalba apie pasitarimą, kuris turėjo kartu su Izraelio paštalais, jie susitiko ir tarėsi, kalbėjosi. 6 eilutė, bet iš tų, kurie atrodė, sakė, žin kas, kas jie bebuvo man, tai neturi reikšmės. Dievas nepaiso ne vieno žmogaus asmenybės, nes tie, kurie atrodė, sakė, žin kas, pasitarime man nieko nepridėjo. Tie, kas žin kas, Izraelio paštalai. Ir jie nieko negalėjo Pauliui pridėti. Nes Paulius jau viską žinojo, ką jie žinojo. 7 eilutė, bet priešingai. Kai jie pamatė, kad man buvo patikėta neapipjaustimo evangelija, kaip Petrui apipjaustimo evangelija. Matom, Pauliui buvo duota neapipjaustimo evangelija, o Petrui buvo duota apipjaustimo evangelija. Atsiradus Pauliui atsiranda dvi evangelijos, antra evangelija. Prieš tai Petras ir 12 skelbė apipjaustimo evangeliją. Prieš tai buvo vienintelė evangelija Biblijoje. Atsiradus Pauliui atsirado kita evangelija. Prisidėjo kita į raštą. Tai ne apipjaustimo evangelija, todėl Paulius sako, reikia teisingai pjauti Dievo žodį, atskirti, nes atsirado kita evangelija.
99 procentai bažnyčių sako, kad Biblijoje yra tik viena evangelija. Pradedant nuo keturių evangelijų. Bet taip nėra. Biblijoje nėra viena evangelija. Paulius aiškiai rašo, dvi evangelijos yra. Apipjaustimų ir neapipjaustimų. Kaip jūs manot, kas teisus? Ar Paulius, ar 99 procentai krikščionių, kurie nežino, kas vyksta? Kurie susipainioja. Viską į vieną vietą sumetę. Kas teisingai kalba? Kas teisingiau kalba? Ar Dievo siūstas kalbėtojas? Ar tie, kurie skaito raštą, kurių Dievas nesiuntė? Visi krikščionys tik tai skaito raštą. Jų Dievas nesiuntė, Dievas netėjo pas juos ir nekalbėjo. Dievas pasirodė Pauliui ir jam perdavė žodžius, kuriuos jis turi pasakyti mums pagonims. Ir jis rašo, kad yra dvi evangelijos. Ir Petras suprato, kad yra dvi evangelijos. Toliau rašoma laiške Galatams antrame skyriuje, antras skyrius, devinta eilutė. Ir kai Jokūbas, Kefas ir Jonas, kurie atrodė esąs stulpai, suprato tą manduotą malonę, jie padavė man ir Barnabui dešinės bendravimo rankas, kad mes eitume pas pagonis, o jie pas apipjaustimą. Ką Izraelio apaštalai ir dar anksčiau, jie ir ėjo pas apipjaustimą. Jie suprato, ką Dievas perdavė pagonio apaštalui Pauliui. Ta Dievo malonės išdalyjimą. Jie pamatė. Apaštalai pamatė. Jie suprato, kad yra skirtingos evangelijos. Ir Petras rašo savo laiške, atsiverskim antrą Petro laišką, trečią skyrių. Jis užrašė keletą minčių apie Pauliaus mokymą. Įsivertino, išsakė savo nuomonę apie Pauliaus raštus. Antrasis Petro laiškas, trečias skyrius, 15 eilutė. Ir mūsų viešpatės ilgą pakantumą laikykite išgelbėjimu. Kaip ir mūsų mylimas brolis Paulius jums parašė pagal jam duotą išmintį. Kaip jis, kaip ir visuose savo laiškuose, kalbėdamas juose apie tuos dalykus, kuriuose yra sunkiai suprantamų dalykų, kuriuos nemokyti ir netvirti iškreipia, kaip ir kitus raštus savo pačių pražučiai. Petras, paskaitęs Pauliaus laiškus, juos panagrinėjęs, apie juos apmastęs, jis priėjo išvadas, kad juose yra sunkiai suprantami dalykai. Čia nekalba apie gramatiką, kaip dauguma aiškina, ar ne? O Pauliaus užrašyta gramatika sudėtinga. Ne, čia ne gramatika. Čia mokymas. Mokymas, ta išmintis, kaip rašo Petras, jis užrašė jam duotą išmintį. Dievo duotą išmintį. Ir tai Petrui sunkiai suprantama. Sunkiai suprantama todėl, kad tai ne ta evangelija, kurią Petras skelbė. Kaip ir Paulius susitikęs su jais aprašė šitą įvykį laiške Galatams, kad Paulius skelbė ne apipjaustimo evangeliją, Petras apipjaustimo evangeliją. Ir ta Pauliui duota evangelija sunki suprasti Petrui. Taip, sunku suprasti, nes Paulius moko skirtingų dalykų. Paulius, kaip pavyzdys, rašo, kad mes gyvename ne pagal malonę, ne pagal įstatymą, pagal malonę. Jei jūs esate dvasios vedami, jūs nesate įstatymą, bet malonės valdžioje. Dievas panaikino įstatymą Kristaus kūnui. Kristaus kūnas negyvena pagal įstatymą. Izraelis gyvena pagal įstatymą. Izraeliui niekuomet nebuvo panaikintas įstatymas. Jų žodis, jų pagrindinis mokymas yra Mozės įstatymas. Ir Jėzus juos mokė keturiose evangelijose, kas laikysi šitų įstatymų, įsakymų ir mokys jų kitus, tas bus didis dangaus karalystė, kas jų nesilaikys ir kitus mokės taip daryti, tas bus mažiausias dangaus karalystė. Izraelio tautai niekuomet nebuvo panaikintas įstatymas, tačiau Kristaus kūnui įstatymas panaikintas, neduotas. Tai čia jau vienas iš tokių
sakyčiau, pagrindinių kertinių dalykų, kurie yra nesuvokiami Izraelitui, tokiam kaip Petrui, kuris gyveno pagal įstatymą. Kaip tai gali būti Dievo žodis be įstatymo? Ir Paulius rašo, kad dabar be įstatymo yra apreikštas Dievo teisumas. Laiškė romiečiams trečiame skyriuje. Be įstatymo. Ir Petrui tai nesuvokiama. Nes jis visą gyvenimą buvo mokamas ir kitus mokė įstatymo. Nes apipjaustymo evangelija yra grįsta įstatymu, pastatyta ant įstatymo pamato. Todėl Petrui nesuvokiama, ką čia Paulius rašo. Naujas mokslas, nauja evangelija. Neturi, kurioje nėra mokamas įstatymas, o tas Dievo malonės išdalymas. Ir daugybė kitų dalykų, kuriuos Paulius moko, kas Petrui nesuvokiama. Petrui nesuvokiama, koks tas Kristaus kūnas, kuriame nėra nei žydo, nei pagonės. Naujas sutvėrimas. Izraeliui tai yra svetimas dalykas, nesuvokiamas. Tai svetimybė. Nėra nei žydo, nei pagonės. Kas čia per nauja žmonijos rasė? Dangus. Gyvenimas danguje. Mes palaiminti visais dvasiniais palaiminimais dangaus vietose. Mes būsime prikelti ir gyvensime dangaus vietose. Izraeliu tai svetima. Izraelis negyvens dangaus vietose. Izraelis gyvens žemėje. Jiems bus įkurta karalystė žemėje. Jiems Jeruzalė bus nuleista į žemę. Taigi, Petras nesuvokė tų dalykų. Jam sunkiai suprasti. Akivaizdu. Ir Paulius skelbė, moko, kad yra dvi evangelijos skirtingos. Ir Petras supranta, kad yra dvi skirtingos evangelijos. Tik jam sunkiai suprasti tą kitą evangeliją, kurią skelbė Paulius. Ir kai tu jei tu Paulių laikai kaip vienu iš 12 Izraelio apaštalų, jei manai, kad Paulius skelbė tą pačią evangeliją, kaip ir Petras, kaip ir keturiuose evangelijose mokoma, ką Jėzus mokė Izraelio tautą. Jis mokė Izraelio tautą. Tai tu tada nesuvoki, negali suprasti teisingai rašto. Tu teisingai nepadalini Dievo žodžio, viskas tau yra viena. Ir tie skirtingi dalykai, Tu juos sumeti į vieną krūvą, bandai padaryti tą patį, bandai suvienodinti ir niekas nesigauna, niekas nesueina ir tada rašto nesupranti. Neteisingai aiškini raštą. Iš čia mes turim krikščionijoje skirtingus mokymus. Tokius klaidingus mokymus, kaip rašte rašoma, erezijas. Yra toks dalykas, kaip atsiradęs kaip dvasinis Izraelis, kaip kad Kristaus kūno bažnyčia dabar yra dvasinis Izraelis. Iš kur atsirado toks mokymas? Todėl, kad neteisingai padalinamas Dievo žodis. Todėl, kad manoma, kad Paulius ir Petras skelbė tą patį. Iš čia atsiranda toksai klaidingas mokymas. Nes jeigu skaitai Pauliaus laiškus, tu tikrai suprasi, kad nėra tokio dalyko kaip dvasinis Izraelis. Biblija nemoko tokių dalykų. Paulius rašo, kad griuvus Izraelio tautai išgelbimas atėjo pagonims. Izraelis yra dabar dalinai aklas, kol jais pagonių pilnuma. Ir tai bus išgelbėtas visas Izraelis, kaip yra parašyta, iš Siono tais išvaduotas ir nukreips bedevystę nuo Jokūbo, nes šitai yra na mano sandora, kurią aš sudarysiu su Izraelio namais tomis dienomis. Reiškia, nėra dvasinio Izraelio. Izraelis yra Izraelis. Dabar Izraelis aklas, kol Dievas renka pagonių pilnumą. Bet kai pagonių pilnuma bus surinkta, Izraelis bus išgelbėtas. Dabar Dievas renka pagonių pilnumą, dabar nėra jokio dvasinio Izraelio. Bet ateityje Izraelis bus išgelbėtas, išvaduotas ateis nuo Siono ir
pašalins bedevystę nuo Jokūbo, bus atleistos jų nuodėmes. Izraeliui bus atleistos visos nuodėmes. Dievas sudarys su jais naują sandorą. Tada jis duos jiems savo dvasį ir rašys jiems įstatymą į širdis. Tada Izraelis bus dvasinis jau. Dvasingas Izraelis bus. Va tada bus dvasinis Izraelis. Kai Dievas atpirks savo tautą, Izraelio tautą, ir ją pakeis, duos jiems naują širdį, pakeis jų prigimtį. Ir jų padarys jos dvasinis. Taip pat yra ir kitokių klaidingų mokymų. Ir vienas iš pagrindinių dalykų, kai jei tu teisingai nepadalini Dievo žodžio, neatskiri Pauliaus atskiros apaštalystės, kaip apgonio paštalo atskiros žinios, tu tada nesuprasi Izraelio. Kokia yra Izraelio paskirtis? Kokia yra vieta Izraelio tautai Biblijoje? Nes tu galvosi, kad Izraelio nebėra. Ir dauguma bažnyčių mano, kad Izraelio nebėra, dabar mes esame dvasinis Izraelis, mes pakeitėme Izraelio tautą. Izraelio reikalai nesuvokiami tada darosi. Ir aš atsimenu, kai lankiau bažnyčią, tik įtikėjęs buvau, lankiau bažnyčią, niekas nemokė apie Izraelio tautą. Nes buvo suvokimas, kad mes dabar pakeitėm, reiškia, Izraelio tauta Dievo neklausė, jis jį atmetė ir dabar yra bažnyčia, kuri yra Dievo tauta, Izraelio nebėra, viskas. Toks suvokimas. Ir tada tau Senasis testamentas nesuprantamas. Tada tai, kas parašyta Senajame testamente Izraelio tautai, tai jau nebe Izraelio tauta, tai jau bažnyčia. Tai, kas buvo Jeruzalė, tai jau nebe Jeruzalė, o dar kažkas. Visiškai nebesuprantama. Izraelis pasidaro nebesuvokiamas. Tačiau akivaizdu, kad Izraelis liko Izraelis, bet jis dabar yra aklas, kol pagonis yra renkami. Bet paskui Dievas juos išgelbės. Ir visas raštas taip parašytas. Mes turim Senąjį testamentą, turim 4 evangelijas, turim apaštalų darbus. Ir apaštalų darbuose griuvo Izraelis. Išgelbimas atėjo pagonims. Dievas siuntė pagonio apaštalą Paulių. Ir mes turime pagonio apaštalo Pauliaus laiškus. Nuo laiško romiečiams iki laiško Filemonui. Kai Dievas surinks pagonių pilnumą, suformuos Kristaus kūną, paims į dangų. Kas tada bus? Tada ateis išvaduotojas nuo Siono ir patrauks, pašalins bedevystę nuo Jokūbo. Atleis jų nuodėmes, bus sudarytas naujo sandora. Ir apie tai rašo laiškas Hebrajams. Laiškas Hebrajams, Petras, Jonas, Jokūbas, paskutinė apreiškimo knyga. Visi šitie laiškai Izraelio tautai, ateities Izraelio tautai, kurią Dievas išgelbės, kuriai Dievas rašo laiškė Hebrajams ir visur kitur apie tą naują mokymą, apie naują sandorą, naują kunigystę. Ir jiems to mokymo reikės, todėl kad ateityje bus 7 metų suspaudimo laikotarpis ir ateis tas klaidintojas žvėris, antikristų mes jį vadinam, kuris sakys, aš esu Izraelio dievas. Jis atstatys šventyklą, vėl bus aukojamos aukos. Jis sakys, aš atėjau išpildyti tai, kas parašyta pranašuose. Aš esu mesijas, Izraelio tautos mesijas. Aš esu Izraelio tautos išvaduotojas. Todėl ateityje laiškas Hebrajams ir nuo laiško Hebrajams iki pat apreiškimo knygos visi tie laiškai Izraelio tautai bus gyvybiškai svarbus. Kad jie nebūtų suklaidinti antikristo, nes didžioji dauguma Izraelio bus suklaidinti. Kodėl? Todėl, kad jie netikės naujojo testamento. Netikės, kas parašyta laiškė Hebrajams, kas parašyta apreiškimo knygoje, ką rašo Petras, Jonas, Jokūbas, Judas. Netikės taip dalykais. Ir taip va matom išdėstytą visą Bibliją. Pagal tas santvarkas, kad nepasiklystų tikintysis.
Ir reikia teisingai padalinti tiesos žodį, atskirti tuos dalykus. Taigi, kai bandai Paulių daryti tokiu pat kaip ir visi kiti apaštalai, kaip 12 Izraelio apaštalų, tuomet tu nesupranti Biblijos, ją neteisingai aiškini. Viskas tau yra sumakaluota. Neturi aiškaus kelio, aiškios linijos, aiškaus mokymo. Viskas migluota, purvais apdrapstyta, tu turi tame liūne nardyti ir ieškoti tos gyjos, ar ne, už kuriuos nusitvertum. Ir tada tu neteisingai suvoki išgelbimo evangeliją. Vienas iš tokių dalykų. Nesupranti. Todėl daugelyje bažnyčių išgelbimo evangelija pateikiama labai miglotai. Labai neaiškiai. Ne taip kaip pagonio apaštalas Paulius. Sakoma, kad turi atgailauti, atsisakyti savo nuodėmių, gailėtis dėl savo nuodėmių, nusigręžti nuo savo nuodėmių, pasižadėti Dievui ir ne, prašyti jų atleidimo. Paulius nieko nerašo prašyti atleidimo. Paulius rašo, reikia tikėti. Pirmam laiške korintiečiams, pirmame skyriuje rašoma, kad kadangi pasaulis savo išmintimi nepažino Dievo, tai Dievui patiko skelbimo kvailumu, kryžiaus skelbimo kvailumu išgelbėti tuos, kurie tiki. Kristaus evangelija yra Dievo jėga išgelbimui kiekvienam, kuris tiki. Tikėjimo tai reikia. Paulius moko, kad reikia tikėti. Reikia tikėti, kad Kristus mirė už jūsų nuodėmes ir trečią dieną prisikėlė. Jo nereikia prašyti atleidimo, nereikia jam pasižadėti, nereikia išpažinti savo nuodėmių, nusigręžti nuo nuodėmių, nereikia tų darbų. Kristus viską atliko. Kristus visus darbus padarė, ką reikėjo, ko Dievas reikalavo. Mums tai reikia pasitikėti juo. Šito moko pagonio apaštalas. Tikėti. Atsimenat, kalėjimo prižiūrėtojas Filipo mieste paklausė Pauliaus, ponai, ką turime daryti, ką turiu daryti, kad būčiau išgelbėtas. Paulius sako, tikėk viešpatį Jėzų Kristų ir bus išgelbėtas. Tu ir tavo namiškiai. Reiškia, jeigu tavo namiškiai irgi tikės, taip pat bus išgelbėt. Tikėk, ką jis padarė už tave ant kryžiaus. Daugiau nieko nereikia. Ir jeigu tu atmeti Pauliaus apaštalystę, jeigu tu manai, kad jisai kalba lygiai tą patį, ką ir 4 evangelijas, kad 12 Izraelio apaštalų, kas Senajam testamente parašyta, viskas yra tas pats mokymas, tai tu ir neturi aiškios evangelijos, tu nežinai, ką žmonėms pasakyti. Ir pilna šiandieną žmonių bažnyčiose, kurie kaip pasiklausai jų liudijimus, kaip jos Dievas neva išgelbėjo, tai tu, aš negirdėjau nei vieno, kuris aiškiai būtų pasakęs, kad Kristus mirė už mano nuodėmes ir trečią dieną prisikėlė, aš pasitikėjau. Pasitikėjau, kad jis savo krauju sumokė ant kryžiaus už mano nuodėmes. Aš buvau pražuvęs, bet aš pasitikėjau Kristumi, ką jis padarė ir Dievas mane išgelbėjo. Negirdėjau. Viską, ką girdėjau, pasižadėjimai Dievui, Dievas išgelbė ten iš narkomanijos, ten iš alkoholizmo, ten stebuklą padarė, o tokie va dalykai. Nesusiję visiškai su evangelija. Kaip jūs manat, ar tokie žmonės išgelbėti? Ne. Neišgelbėti. Nes Dievas išgelbė tą, kuris tiki, kad Kristus sumokėjo savo krauju už jo nuodėmes ant kryžiaus. Taip moko pagonio apaštalas. Visi kiti tie dalykai, tai tik tais yra šaudimai šalia taikinio. Taip pat, jei neatskiri Pauliaus apaštalystės, tu
nesupranti ir tokių dalykų kaip krikštas. Koks yra krikštas Kristaus kūnui? Nes yra daugybė tikinčiųjų, kurie po šiai dienai nežino, kad yra vienintelis krikštas, dvasinis krikštas, apie kurį Paulius moko. Dvasia mus pakrikštė į Kristaus kūną. Tau vandens reikia, po kelis kartus krikštijasi kiti tikintieji. Šionos bažnyčios nueina į kitą, ten irgi pasikrikštė dar kartą. Rašte niekur nemokama kelis kartus krikštytis vandeniu. Net Izraelis nebuvo mokamas tokių dalykų. Kvailysčių tokių. Nes dabar vandens krikštas tas, jis yra ne tik tai, kad nėra skirtas mums, bet dar jis ir iškreiptas. Jau jis pasidarė kaip atskiros bažnyčios, kaip duris, ar ne? Norėdamas įeiti tą bažnyčią atskirą, ne? Būti jos nariu, tu turi pasikrikštyti vandeniu. Švisa. Svetimas visiškai mokymas Biblijai. Taip pat, jei tu neatskiri Pauliaus apaštalystės, tu turi netikrą viltį. Tu nežinai, koks Kristaus ateimas bus. Tu tada mėtaisi nuo vienos tiesos prie kitos. Visur tikintieji randa Kristaus ateimą. Ir mato Evangelijoje, ir tame, ką Paulius rašo, ir apreiškimo knygoje, visur, viską tiesiog į vieną katilą sumetai, ant vieno lapo viskas susirašo ir viskas tarsi čia vienas ir tas pats. Tačiau nieko panašaus. Paulius moko visiškai kitokį ateimą Kristaus. Visų pirma, mes būsime paimti į dangų. Kristus neteis į žemę. Ir Paulius nemoko jokių ženklų, kad kaip kad keturiuose evangelijose, ar Danielius kaip moko, kaip apreiškimo knygoje. Dievas ateis pas Izraelio tautą ir jis ateis ir atsisės į savo sostą žemę, bet prieš tai jisai bus ženklai žemė, bus ženklai danguje, žemės drebėjimai, žvaigždės kris iš dangaus, ar ne, jis ten ateis savo priešų naikinti. Prieš tai antikristas ateis į žemę. Nes jeigu tu manai, kad Kristaus ateimas visur vienodas, tas pats, tai tu tikrai lauksi antikristo. Nes ir Jėzus keturiuose evangelijose mokė apie antikristo ateimą ir laiškuose Izraelio tautai rašoma, Jonas rašo apie antikristą, ar ne, apreiškimo knyga, pranašai kalbėjo, Danielius. Tu tikrai lauksi antikristo, jeigu tu manai, kad Paulius skelbė tą patį. Skelbė tą patį Kristaus ateimą, kaip ir visuose pranašuose ir keturiuose evangelijose. Lauksi tikrai antikristo, nes ten rašoma apie tos dalykus. Yra ir krikščionių netgi, kurie užsipirkė produktų ten keliem metams į priekį, rūsiuose ten konservų prisikrovė, laukia antikristo. Beje, ne visi dėsės tą žvėrie ženklą. Mes, kai studijavome apreiškimo knygą, aiškiai matėm, kad ne visi, nes bus tautų, kuriuos nesidės žvėrie ženklo. Kai Jėzus Kristus ateis antrą kartą į žemę, pas save tas tautas susikvies ir atskirs juos kaip avis nuo ožkų ir vienus palaimins, eis jie į tą karalystę, kuri pažadėta žemėje, Izraelio tautai, o kiti bus prakeikti. Ne todėl, kad žvėrie ženklą dėjosi antikristo laikais, bet todėl, kad jie nepalaimino Izraelio tautos, Jėzaus brolių, žydų. Todėl jie bus prakeikti. Bet jie net nesidėjo žvėrie ženklą. Taigi ne visi dėsi žvėrie ženklą. Jau rašte matosi tokie dalykai. Bet jei manai, kad Paulius irgi tokie pat Kristaus ateimą skelbė, tai tikrai lauksi antikristo. Tačiau Paulius neskelbė tokio ateimo. Paulius rašo, kad mes esame išvaduoti iš ateinančios rūstybės. Keturis kartus Paulius rašo savo laiškuose apie tai. Vieną kartą laiškė romiečiams ir tris kartus pirmam ir antram laiškė tesalonikiečiams, kad mes esame išvaduoti iš ateinančios rūstybės. Dievas išrinko mus tam išgelbėjimui. Nes mes Kristaus kūnas, mes
tas suspaudimo laikotarpis, antikristo laikai, visa tai yra skirta Izraelio tautai, Danielius apie tai rašė. Ta 70 savaičių skirta Izraelio tautai ir tavo miestui, Izraelio miestui, Jeruzalei. Ir ten Danielius aprašo antikristo laikus, kaip jis ateis ir visur kitur dar toliau išplečiama ta pati, tas pats mokymas apie antikristą. Taigi, Izraelio tauta, jis skirta tam laikotarpiu, 7 metų suspaudimo laikotarpiu. Tas laikotarpis yra adresuotas, skirtas Izraelio tautai, pirmiausia. Kristaus kūnas visiškai neprie ko. Nes Dievas 7 metų suspaudimo laikotarpiu baus Izraelio tautą už praeities nuodėmes. Už tai, ką jie darė Seno Testamento laikais. Už tai, ką jie darė, kai Jėzus buvo žemėje. Už tai, ką jie darė po sekminių, kai jie atmetė šventosios dvasios tarnystę. Už visas tas nuodėmes Izraelio tauta bus baudžiama. Už tai, ką jie darys, kai antikristas bus žemėje ir kai jie garbins tą antikristą, manys, kad jis yra Izraelio tautos dievas. Baus Kristus atėjęs Izraelio tautą. Tai tas 7 metų suspaudimo laikotarpis ir antrasis Kristaus atėjimas į žemę yra susijęs su Izraelio tautos reikalais, su tuo, ką Dievas kalbėjo per pranašus Izraelio tautai. O mums pagonio apaštalas užrašė paslaptį apie Dievo malonės išdalyjimą. Dievas per savo malonę mus išgelbėjo nuo ateinančios rūstybės. Mes neskirti vis tam laikotarpį. Mes visiškai ne to pasakojimo žmonės. Ne tuos nepranašystės, kuris skirta Izraelio tautai. Todėl mes ir nedalyvausime tame 7 metų suspaudimo laikotarpyje. Tai, o jei tu, kaip dauguma krikščionių Paulių suvienodina su 12 Izraelio paštalų, su 4 evangelijomis ir su pranašais, tai jie neturi tikros vilties, apie kurią rašo Paulius Kristaus kūno bažnyčiai. Kitas dalykas, ką prarandi atsisakęs Pauliaus apaštalystės, Pauliaus išskirtinės apaštalystės, tai nesigaudai tuo, kas vyksta pasaulyje. Tame, kas vyksta pasaulyje, nesupranti. Kodėl yra įvairios katastrofos, nelaimės, kodėl žmonėms atsitinka blogi dalykai. Kodėl tikintieji patiria nesėkmes, neteisybę, kančias, ar ne, skausmus, persekiojimus, ligas, ar ne. Kodėl visa tai vyksta? Ir tu nesupranti tų dalykų. Kodėl vyksta karai? Kodėl Dievas nesiunčia to taikos kunigaikščio, ne, kaip čia prasidėjus ten karams, meldžiasi ten, ar ne, kad, o Dieve, atsiųsk taikos kunigaikštį, kad jis išklaidytų šitą konfliktą. Kodėl to nedarom? Kodėl to Dievas nedaro? Negali atsakyti tos klausimus. Todėl, kad teisingai nepadalina tieso žodžio. Nemato, ką Paulius moko apie tai, kas, kodėl katastrofos, kodėl nelaimės, kodėl žmonėms atsitinka tokie dalykai, kodėl tikintieji kenčia. Paulius rašo apie tos dalykus. Jis atsako į tos dalykus. Nelaimės, katastrofos atsitinka todėl, kad gyvename gendančioj kūrinyjoj. Paulius rašo laiške romiečiams 8 skyriuje. Taip pat tikintieji patiria tas nesėkmes, nelaimės, kaip rašoma pirmam laiške korintiečiams 10 skyriuje
kad mums atsitinka tie patys dalykai kaip ir visiems kitiems žmonėms pasaulyje. Paulius rašo apie tai, kodėl mes sergame, ar ne? Kodėl lygos yra? Todėl, kad mes gendame kartu su visa kūrinyje. Mūsų kūnai genda. Mūsų išorinis kūnas nyksta diena iš dienos, nyksta, o vidinis atnaujinamas diena iš dienos. Paulius atsako tuos dalykus. Skaitydamas Paulius laiškus, aiškiai supranti visą tai. Kodėl visi tie dalykai vyksta? Kodėl nelaimės, kodėl avarijos ar neatsitinka, kodėl miršta žmonės? Gendanti kūrinyje. Štai kodėl. Ne todėl, kad Dievas baudžia. Paulius rašo antram laiške korintiečiams 4 skyriuje, kad Dievas sutaikė pasaulį su savimi, neįskaitydamas jiems jų nusižengimų. Griuvus Izraelio tautai, išgelbimas atėjo pagonims. Kai griuvo Izraelio tauta, Dievas sutaikė pasaulį su savimi. Jis nori išgelbėti juos. Todėl, kad Dievas nori suformuoti Kristaus kūną, Kristaus kūno bažnyčią, kad ją pasimtų pas save į dangų. Ir tam jisai sutaikė visą pagoniją, visą žmonės. Kad jie galėtų ateiti, tikėti tą Kristaus evangeliją ir būtų išgelbėti ir būtų perkelti Kristaus kūną. Tam Dievui reikėjo sutaikyti su savimi pagonis. Ką reiškia sutaikyti su savimi pagonis? Pagonis tai reiškia jų nebebausti, kaip Dievas tai darė Senojo testamento laikais. Dievas bausdavo žmonės, bausdavo pagonių tautas, bausdavo Izraelio tautą. Už nuodėmes, už nusižengimus. Išžudydavo tiesiog armijas, ar ne, kaip pas... Kai Izraelio priešus, ar ne, žudė angelas, Dievas bausdavo pagonis. Dabar to nebedaro. Nešinčia jokių nelaimė, jokių karų neužveda Dievas. Nieko jis nedaro. Nes jis nori išgelbėti žmonės, Dievas nori, kad visi žmonės būtų išgelbėti ir ateitų tiesos pažinimą. Tik skaitydamas Paulius laiškus supranti tuos dalykus. Ir Paulius rašo, kodėl tikintieji kenčia. Mes nesakom, o Dieve, kodėl aš kenčiu? Tas, kuris sako, kodėl aš kenčiu, nesupranta, kodėl mes kenčiame, kodėl Dievas nori, kad mes dalyvautume kentėjimuose, kad bet patirtumėm kentėjimus. Paulius rašo apie tai laiške romiečiams 8 skyriuje, kad dabartinio laiko kentėjimai nėra verti, kad būtų sugretinti su šlove, kuri bus apreikšta mumise. Taip pat antram laiške korintiečiams 4 skyriuje irgi panašiai Paulius rašo, kad 2 korintiečiams 4 skyrius 17 eilutė, nes mūsų lengvas sielvartas, kuris tik akimirkai, gamina mums nepalyginamai pranašesnį ir amžiną šlovės svorį. Mums tie sunkumai, sielvartai, jie yra naudingi. Per juos mes tobulėjame. Jie mums reikalingi. Per juos Dievas mus statydina. Per juos mes suprantame, kad visko, ko mums reikia, tai to, ką mes turime Kristuje. Mūsų vidinis žmogus tobulėja, mūsų vidinis žmogus atnaujinamas, stiprinamas. Tam mums duota kentėti su Kristumi, kaip Paulius rašo. Taip pat, jei neatskiri Pauliaus nuo 12 apaštalų, nuo 4 evangelijų mokymo, nėra dvasinio tobulėjimo. Nes tu nesistatydini pagal Pauliui duotą mokymą, kuris jį mums užrašė. Dievas mus statydina pagal Pauliaus mokymą. Paulius rašo laiške romiečiams 16 skyriuje. Laiškas romiečiams 16 skyrius
16 skyrius 25 eilutė. Nuo tam, kuris gali jūs sutvirtinti pagal mano evangeliją. Ir Jėzaus Kristaus skelbimo pagal apreiškimo paslapties, kuri buvo nutilėta nuo pasaulio pradžios, bet dabar atskleista. Dievas mus sutvirtina, statydina, augina dvasiškai per tai, ką jisai apreiškia Pauliui. Per tą Dievo malonės išdalyjimą. Per tą paslaptį. Per Pauliaus evangeliją, Paulius taip vadina ją, Pauliaus evangelija, tai Pauliaus evangelija. Niekieno kito, Pauliaus evangelija. Dievas kitaip mūsų nestatydina šiandien. Dievas Kristaus kūno bažnyčios kitaip nestatydina šiandien. Kaip tik tai per Pauliaus evangeliją. Per keturias evangelijas nestatydina Dievas šiandien Kristaus kūno bažnyčios. Per Petro laiškus, Jono laiškus, Jokūbo apriškimo knygą, laišką Hebrajams, per Mozės knygas, ar ne, psalmes, patarlės ir visa kita, nestatydina Dievas mūsų. Dievas mus statydina per Pauliaus evangeliją. Todėl jei Pauliaus evangeliją priskiri kaip ir bet kam, kaip ir 12 Izraelio paštalų, kaip 4 evangelijom, kad tai vienas ir tas pats mokymas, tai tu neturi statydinimo. Paulius rašo 1 laiške korintiečiams 14 skyriuje, tas, kuris yra dvasiškas, tas te pripažįsta, kad tai, ką rašau, yra viešpatės įsakymas, dvasiškas. Dvasiškas žmogus pripažįsta, kad tai, ką Paulius rašo, yra viešpatės įsakymai. Tik dvasiškas. Tas, kuris jau yra ištobulėjęs per Pauliaus laiškus, per Pauliaus mokymą, tas pripažįsta. Taip pat, jei atmeti Pauliaus apaštalystę kaip išskirtinę, jei manai, kad tai yra taip pat kaip ir 12 Izraelio apaštalų, kaip ir 4 evangelijos, prarasi užmokestį. Paulius rašo 1 laiške korintiečiams 3 skyriuje, kad Dievas jam davė padėti pamatą. 1 laiškas korintiečiams 3 skyrius 10 eilutė. Pagal Dievo man duotą malonę, aš kaip išmintingas vadovaujantis statytojas padėjau pamatą, o kitas ant jo stato. Pamatais padėjo Kristaus kūno bažnyčiai. Prieš tai reiškia, nieks nedėjo to pamato. Jis padėjo. Jam Kristus davė padėti pamatą. Jis pagonio paštalas. Jam duotas išdalyjimas pagonėms. Tai pamatas mums, Kristaus kūnui. Ir pagal tai, pagal šitą, kaip mes statysime ant to pamato, bus mūsų darbai ištirti 12 eilutė. Nu, jei kas ant šito pamato stato auksą, sidabrą, brangius akmenis, medį, šieną, šiaudus, kiekvieną darbas išaiškės. Nes diena jį paskelbs, kadangi jis bus atskleistas ugnimi ir ugnis ištirs kiekvieną darbą, koks jis yra. Jei kurio darbas išliks, kurį įstatint jo, tas gaus atlygį, jei kurio darbas sudegs, tas patirs praradimą. Jei tu statai ne ant pagonių paštalo Pauliaus pamato, padėto pamato, kuris padėta Dievo malonės išdalyjimą, ta Dievo malonės evangelija, neapipjaustimo evangelija, jeigu tu ne ant šito pamato statai, tu krauni savo šieną, šiaudus, medį, visi tie dalykai sudegs. Jie neišlaikys ugnies, kaitros. Pavirsi pelenus. Taigi atsisakius, nepripažinus Pauliaus apaštalystės, prarandama labai daug kas. Labai daug kas. Viskas. Nes čia rašoma, kas mes esame. Kas yra Kristaus kūnas. Kokia Kristaus kūno paskirtis. Kokia tarnystė Kristaus kūne. Ir panašiai. Kaip, koks augimas. Visi tie dalykai.
ir atmetęs Pauliaus apaštalystę, tu turi netikrą ramybę. Paulius rašo laiške Filipiečiams 4 skyriuje, 4 skyrius 9 eilutė. Ką išmokote ir gavote, ir girdėjote, ir matėte manyje, darykite tai, ir ramybės Dievas bus su jumis. Jei tu nepripažįsti Pauliaus apaštalysės, jei manai, kad jisai kaip ir visi kiti apaštalai, jei manai, kad 4 evangelijos kalba lygiai tą patį, tu neturėsi Dievo ramybės. Ramybės Dievas nebus su tavimi. Tu turėsi ramybę, kuri priklauso nuo aplinkybių. Jeigu viskas tau gerai sekasi, jeigu saulėta diena, tu ramus, viskas gerai. Bet jeigu ištiks sunkumai, nelaimės ir dar kažkas, tu prarasi tą ramybę labai greitai, nežgaruos. Nes aplinkybės visiškai kitokios. Nes jei tavo ramybę lemia aplinkybės, tai kai juos pasikeis, kai bus blogos aplinkybės, ramybės nebeliks. O mes, Paulius moko kaip tik tais, mes ramybę turime nepriklausomai nuo aplinkybių. Mes ramybę turime Kristuje. Dievas augo mūsų širdis ir protus per Kristų, per tai, kas mes esame Kristuje. Duoda mums ramybę, kaip rašoma, 7 eilutė ir Dievo ramybė pranokstanti visą pažinimą saugos jūsų širdis ir protas per Kristų Jėzų. Dievo ramybė pranokstanti visą pažinimą saugos mūsų širdis ir protus per Kristų Jėzų. Todėl reikia žinoti, ką Paulius moko apie Kristų. Kokio Kristaus Paulius moko, kad turėtum tą ramybę. Taigi, atsisakius Pauliaus apaštalystės, ją laikant kaip ir kitų apaštalų, kaip ir 4 evangelijos, prarandi praktiškai viską. Apart to, kad jei tu tiki, kad Kristus mirė už tavo nuodėmes, iš tikrųjų jei tiki, tai esi išgelbėtas. Bet viso kito tu neturi. Gerai, tada padarykim pertrauką.